Taip, politinis šou toks ir viskas turbūt nieko realaus. Mes kažkada kėlėm tą idėją, tai valstiečiai dabar kelia. Tikimybė, kad tas dalykas galėtų būti gyvendintas, yra lygi nuliui. Tai kiekvienas politiškai triukšmauja dėl noro surinkti politinių balų. Tai valstiečiai irgi neišimtis. Tai jų visą laik daugėjo. Tai jų visą laik, žiūrėkit, buvo vienu metu ten opozicija šnekėjo apie galimybę inicijuoti nepasitikėjimo procedūrą. Ten 3 ar 4 ministrai, man atrodo, vienu metu buvo. Tai visą laik tų buvo klausimų ir beje buvo situacijų, kai tie klausimai buvo daug rimtesni nei kad dabar. Kaip jūs pats matot visą šitą padėtį, ką turėtų daryti vyriausybė? Šiandien teikia ataskaitą, kaip jūs matot visą padėtį su vyriausybė? Su, ta prasme, padėtį šiukšdinienės ar kokią padėtį? Tai šiukšdinė, nes visų pirma vyriausybė turėtų atnešti labai aiškius teisės aktus, kaip jie siūlo pakeisti reglamentavimą savivaldybės tarybos narių darbo atlyginimo. Apie ką čia visi šneka, kur iš tiesų akivaizdu, kad yra sisteminė spraga visoje valstybėje. Tai vat valstybė, vyriausybė galėtų labai aiškiai pasakyti, kaip šitą planuoja spręsti. O ten tuos čekius rankiot, tai aš nežinau, čia yra kas ten bando juos rankiot, man atrodo, čia ta situacija visiems viskas yra aiški. Niekas ten tų čekių neturi ir tiesiog dabar bando vyniuoti ten tą istoriją, reiškia, kaip kam atrodo palanku. Tai kur dabar kalta šiukšdinienė yra? Tausme, nu žinia, kad rankioti čekius, tai kuo jinai dabar yra labiausiai jums visokim būtent šiukšdinienė nusikalta? Man nieko nekalta. Aš kaip suprantu, jį pagal tas tvarkas, kokias buvo nusistačiusi savivaldybė, darė tą, ką darė visi savivaldybės tarybos nariai ir kaip suprantu, tą darė ne vieną kadenciją. Tai man labai keistas čia mūsų valstybės, kaip čia įvardino Matijošai, Tadu Blindu, ar reiškiasi teisybės monopolio turėtojų toks dėmesio sukoncentravimas į tik vieną ar kitą tarybos narį, o ne noras matyti viso paveikslo. Tai tas šiek tiek kvepia tokiu politikavimu, man atrodo, bet aš čia turbūt nesu tas, kuris... Ar gali dirbti? Aš manau, kad gali. O Skaistė ir Kairys? Ką? O Skaistė ir Kairys, aš iš vis nesuprantu, tai ten ta pati istorija. Tai čia, žinot, mes kiekvieną dieną vis kažką vis ištraukiam naujo, nu, aš tikrai nenoriu girt, bet, nu, man, ta prasme, gint, bet, nu, kažkokia absurdiška situacija ir absurdiškas požiūris į ją. Nenoras matyti sisteminio vaizdo, tas toks ištraukinėjimas kiekvieną dieną po vieno kažko, tai rytoj dar kažką ištrauks, pori dar kažką ištrauks, nu, kažkaip, nežinau, nerimta, man atrodo, nesolidu. Aš nežinau, kad Šimonytė elgėsi teisingai, Šimonytė pati gali atsakyti. Man asmeniškai atrodo, kad čia gal spraga savivaldybės tvarkose nusistatytose buvo, o ne tame, kad savivaldybės tarybos nariai laikėsi tų tvarkų, kurias savivaldybė nusistačius buvo. Tai čia gal klausimai savivaldybės vadovybei.